Labą dieną, esu Eugenija Bučinskienė, Klinikos Dantų Harmonija gydytoja ortodontė. Pirmą mūsų pasimatymo metu mes dažniausiai apsižiūrim situaciją ir pakalbam apie tokius bendrus dalykus, kaip kokios situacijos būna, kaip jos sprendžiamos, apie trukmę. Kad parinkti tinkamą gydymo būdą, turim padaryti situacijos diagnostiką. Tai yra 2 rentgeno nuotraukos ir nusiemam atspaudus arba nusiskinuojam tam, kad gauti diagnostinius modelius, pagal kurios galima būtų man pačiai įsigilinti situacijas ir tie diagnostiniai modeliai lieka kaip archyvinė pradžia. Gydymo trukmė visada yra apitiksli ir gydymo pradžioje yra tikrai labai sunku nustatyti, kiek būtent konkrečiam atveju trūkstas gydymas. Nes trukmė priklausomas dalykas nuo situacijos sudėtingumo arba gydymo apimties, labai priklauso nuo asmeninių individualių organizmo savybių, nuo bendradarbiavimo, ar pacientai lankosi laiku, ar vykdant gydytojo nurodymus ir prašymus. Standartiškai orientuojamės į tai, kad gydymas truktų apie 2 metus. Ortodontiniam gydymui nėra kažkokio amžiaus apribojimo, nes per visą gydymo laikotarpį dantys juda. Dėl to tas gydymas yra taikomas labai skirtingo amžiaus žmonėms.